40 bendro nelengvo darbo metų jau praeityje. Taip jau sutvarkyta gamtoje. Atėjai į ją, visiems džiugu, atėjo laikas, pasitraukiai, lyg taip ir būtina, natūralu. 1948 metų rugsėjo 26 dienos vakaras. Koks jis buvo šiandieną, sunku prisiminti, tačiau į Alksnupių kaimo valstiečių steigiamai susirinkimą susirinko 15 žmonių grupė. Pirmam tokiam susirinkimui pirmininkavo Mečys Grincevičius, sekretoriavo Leonas Julevičius. Išklausė nedrąsiai, abejodami kolektyvinio darbo naudą, kalbas apie jį, nežinodami nei kaip dirbs, nei kaip uždarbį pasidalins, vis dėlto įkūrė kolūkį ir pavadino jį draugo vardu. O ūkio pirmininku išrinko visiems gerai pažįstamą Justiną Pošką. Jis buvo tinkamas šioms pareigoms, čia gimęs, augęs, vagojęs tėvo hektarus. Į kolūkio tuometinę valdybą buvo išrinkti Jonas Butkus, Veronika Gvaldienė, Petras Pocevičius, Pranas Zupkus ir pats pirmininkas Justinas Poška. Revizijos komisijai vadovavo Augustas Prikockas. Greitų laikų į ūkį susirinko 49 šeimos.
Žemės turėjo vos 500 hektarų ir Justinas Poška, būdamas pirmininku, net nepagalvojo tuo metu, kad tiek žemės vėliau turės jo brigada. Įvykęs 7 lapkričio susirinkimas numatė perspektyvinį planą gyvulininkystės išvystymui. Pakartoju, gyvulininkystės išvystymui. Ten buvo numatyta iki 1950 metų sausio 1 dienos įsigyti 15 melžiamų karvių ir 1 prieauglį, 5 veislės kiaules, 15 paršelių, 26 darbiniai arkliai, 12 kumeliukų. Karves nusprendė laikyti Povilo Gvaldos tvarte. Arkliai suvedami irgi vieną tvarą. Tais pat metais į Vilniaus sąskaitininkų kursus semtis mokslo išvyksta su ūkio siuntimu Petras Pacevičius, būtent sąskaitininku. 1949 metais balandžio mėnesyje buvo suvesti darbo rezultatai. Čia matome, kad žieminių kviečių prikulta 16 ir 6 centnerių, rugių 13, cukrinių runkelių 66, bulvių 100 ir taip toliau. Primelžta pieno iš vienos karvutės 1530 litrų. 1950 metais darbo žmonių deputatų tarybos vykdomojo komiteto nutarimu buvo sujungti Šešupės, Mičiūdino, Lietuviško 16 divizijos ir Draugo kolūkiai į vieną ir pavadinti Draugo kolūkio vardu. Čia jau buvo 4 brigados, 141 dirbantysis lauke ir 24 gyvulininkystėje. Technikos nebuvo, dirbo arkliais, kuriuo tuo metu buvo jau 112 vienetų. 1951 metais buvo perrinkta kolūkio valdyba. Jos pirmininku išrinktas Vytautas Pupkus. Šiuo sunkiu periodu ūkio rezultatai buvo kuklus ir maždaug vienodi. 1955 metais Draugo kolūkiui pradeda vadovauti mums visiems gerai pažįstamas Algirdas Malinauskas. Jis greitai sukūrė geriausių ir darbščiausių kolūkiečių būrį, išrenkama kolūkio valdyba, į kurią jau tuo metu įeina Vladas Dačiola, Petras Gokas, Jonas Gedravičius, Justinas Poška, Augustinas Vaičiūnas, Jonas Valys, Jonas Šereiva. Revizijai vadovauja Juozas Kašėta. 1956 metais ūkio derlių sudarė grūdinių vos 4 centnerius, cukrinių runkelių 33 ir 40, bulvių 30, pašarinių šakniausių 38 ir 8 centnerių. Iš karvės, kurių buvo jau 104 štukos, primelžta po 893 kg pieno. Diena po dienos gerino ūkio finansinė gamybinė būklė. Smarkiai plėtėsi statybos, statėsi naujos fermos, didėjo gamybinės apimtys. Šiandien sunku pasakyti, kas teikė, nebūdavo optimizmo, bet jis buvo. Galbūt ir todėl, kad šiandien ūkio veteranai buvo jauni, bet kaip visi jauni realizavo savo pareigą. Bet kaip gerai, kada yra optimizmas, pasišventimas ir tikėjimas. Ir kaip neretai šiandieną veteranų sunku yra matyti jauną vaikiną ir merginą, jau visko spėjusi nusivilti, amžinai bliuzginti ir visko nepatenkintą žmogų. 1960 metais kolūkis pradeda naują laimėjimo etapą. Tais metais pirmą kartą ūkis už laimėjimus apdovanojamas garbės raštu ir šiandien pirmaujančių gretas. Šiame iškilmingame susirinkime dalyvavo Leonas Štukevičius ir pirmasis sekretorius Rokas Astrauskas. 1967 metais apdovanojamas darbo kultūros skyriaus ordino, suteikiamas Aušros žemdirbystės kultūros kolūkio vardas. 1973, 76, 81, 82 metais traukiečiai buvo visą sąjungą socialistinio lenktyniavimo nugalėtojais. 1978 metais Draugo kolūkis buvo sujungtas su Lietuvos tarybų ūkiu. Gyvendami šiuolaikinio persitvarkymo etape, pirmiausia turėtume pasižiūrėti į save, į savo gyvenimą.
Prašom mums pritarti, nes dainos yra lietuvių liaudės, o mes esame visi lietuviai. Apie senovę ir karias prūsų, kur nuo kryžiokų gynė. Per Vilniaus miestą, per Vilniaus srautus upeliais tekėjo, oi valė Lietuva, srautus upeliais tekėjo, srautus upeliais tekėjo, šimtas virnelis korėjo, oi valė Lietuva, šimtas virnelis korėjo, oi valė Lietuva, su jaunom mergelėm kalbėjo, su jaunom mergelėm kalbėjo, vaikas žalias stovėjo, oi valė Lietuva, užkopos žalias stovėjo, užkopos žalias stovėjo, žaliųjų vynelių vaišino, oi valė Lietuva, žaliųjų vynelių vaišino, žaliųjų vynelių vaišino, vaikas žalias stovėjo, oi valė Lietuva, vaikas žalias stovėjo, Gražiai dainuota tada mergaičių, darželiuose rūtų sodinta, žydėta kardų tad jaunikaičių, eržilus žirgus auginta. Vai tu žirge, žirge, žirge juodvėrėlį. Vai tu žirge, žirge, žirge juodvėrėlį. Ko tu nusižvengiai, vėlai vakarėlį. Ko tu nusižvengiai, vėlai vakarėlį. O žiūrėk,
kad palaukti. Pažiūrės, jaunesnis žmonės. Nu, aš jaunesnis, sakau, ką, aš jau, nu, va, jis seniau atidadu.